po šaltukų išvažiavom pažvejot dėl lydekų, bet šiandien bandysim tiek lydekas gaudyti, tiek bandysim gaudyti ešerius. Porą į 3 valandų lydekų žvejybos ir kokią 3-4 valandas ešerio pabandysim. Nu, sakė, žmonės pagavo jau ešerių, atsidarė. Tai vat, tai ką, lekiam, jau aš viską susiruošęs. Viską. Sudėta viskas valtyje, viską. Tai bėgsim, bandysim gaudyti lydekas. Tai va, paskambino telefonu, brangioji mano. Tai va, ką bandysim šiandien, sakau, taikinys lydeka ešerys. Skirti pusdienį lydekom, pusę dienos ešeriui. Nu ir ką, draugai, pamatysit viską pamatysit patys, viso žvejybos procesą. Tai ką, lekiam, bandom, gaudom, nesnaudžiam. Draugai, reikia pagauti didelio žuvį. Davai, susimatysim ant panės. Nu ką, pirmas metimas, plauksim pro čia, prasiplauksim. Dabar noriu pravelkiauti, pažiūrėti, o paskiau į galą nuplaukus pagaudyti lydekų. Tai va, bandysim dabar, užmečiau bilduko mėlyną, bandysim pagauti lydeką. Bilduko gumas naudosim, o matot, chebra. Bilduko nuo pradžios pradedam su bilduko gumom žvejot. Tai va, tai... O paskiau ešeriuką bandysim daužyti, ieškoti ešerio, jeigu džiugina mane. Nu, aš žinojau, kad čia turėtų būti ešerio, neblogai, nes tokiu laiku būna čia ešerio ir tik tai reikia ieškoti. Tai va, tikiuosi, kad kažkas bus, kaip sakant, kažkas bus, judesio bus, tai tikėkime, kad sugaudysim smagiai. Nu, norėčiau, kad ir lydekų pagautume biškį ir pagautume ir ešerių, parodyti visą jums žvejybos smagumą. Tai vat, draugužiai mėly, bandysim, gaudysim, lėksim. Tai pažiūrėsim, kas gero šiandien bus su aktyvumu žuvies. Vienas dalykas, vėjas yra, viskas gerai. Gal netinka man labai, kad rūkas yra. Rūkas negerai. Negerai, galiu iš karto pasakyti, kad yra labai negerai. Tikiuosi, kad nesugadins mūsų žvejybą šiandien. Tai bus labai gerai. Nu, aš tikiuosi, kad ešerio. Jeigu nebus štilius, draugai, tai bus labai gerai. Štilius biškį gadina visą reikalą, žinokit. Dabar lydeką, paskiau daužom. Vis tiek mums reikės plaukti vienos galus telkinio, tai bandysim konkrečiai šiandien 2 plėšrūnus pagauti. Neįprastai kaip vieną gaudau lydeką, tai bandysim šiandien ir ešerį iškrapštyti. Jau tikriausiai pasilgot mano filmuku. Aišku, dabar šiandien vėl spalvinimą reikia rasti. Bet taip labai skaidrus vanduo žiūriu. Pabandysiu padaryti šiemet biškį daugiau ir ešerių žvejybos. Ešerio karts nuo karto irgi mėgstu pagaudyti, bet ne ant tiek fanatikas esu kaip kiti žmonės. Prasieisim šį čia, paskiau pereisim į kitą. Šiandien labai noriu dideliom gumom. Čia aš iš senesnių laikų atsimenu, kokios spalvelės kelios dirbdavo. Tai bandysim nuo jų gaudyti. Tai tikiuosi, norėčiau parsivežti kelis rimtus ešerius. Norėčiau parsivežti. Tikrai. Nu, aišku, čia žvejų yra daug. Daug gaudo lydekas. Aktyviai greitai nurenka lydeką. Ir mes labai daug paslapčių išpasakojam, dėl to atsiranda vis daugiau
žvejų gaudančių. Taip anksčiau tokiu laiku laukėdavai beveik vieną ir nieko nebūdavo. Šitą kotelį pamilau, šitą spinningo kotą. Tikrai man jis fantastinis reikalas. Kažkas wow, žinokit. Ir ritutės Blackside aviatorius 3000, bet jos yra gan galingos, gan smagios ritės, žiauriai. Na ir tikrai, kaip tokie pinigai, tai tikrai komfortiškas pinigas. Kokio reikia man išmetimo, tokio galingumo jie yra. Ir tiek, sakau, ne vien yra ir valtinių variantų, kam patinka trumpi kotai, tiek Blackside, Build Powerio ir kitų spinigų. Pasižiūrėkit į Maximos Lucky Tackle internetinę parduotuvę, tikrai rasit, draugai, išsirinkti savo patinkantį instrumentą, tikrai nesigailėsit, kainos adekvačios, protingos. Ir plius įrankiai kokybiški. Jeigu kažkoks brokas, aišku, visuose įrankiuose pasitaiko brokų, čia jau neišvengiamas gyvenimo epizodas, nėra problemų, paims, pakeis. Aišku, jeigu ne jūsų kaltė, aišku, nekeis tokių meškerykočių, kur patys sulaužėt, žinot, per savo kaltę. Pabandysim salotą dėti mano spalvinimą tą. Pabandysim, gal gerai suveiks. Čia yra mano spalvinimukas, draugai, šitas. Žiauriai smagiai žiūrisiu. Ir žiauriai šitas spalva man gerai gaudo. Bandau velkiauti, nes man reikia prasiplaukti, aš noriu prasiplaukti keliuose vietose, dabar aišku pravelkiauti ir noriu nuo ano galo pabandyti ešerį pagaudyti. Nu, kol kas neįbarkšt. Nu kaip, yra kibimas. Dar kol kas nėra, nes. Nu kaip buvo? A1, ne? Supratau. Jo, įtekom ne kažką. Įtekom ne kažką, toks oras. Bandysim laukti, kol rūkas sėsim. Ešerių pagaudyti geriau. Kysim į viršų ir bandysim pagaudyti ešerių. Kas ir
ešeriai aktyviai nenori, sakė 3 ešeriai. Nu, mes bandysim vis tiek rasti, draugai. Bandysim rasti. Šokti gaudyti ešerį. Lydekom dabar sunku yra, draugai, tikrai. Nes šitose vietose tai tikrai sunku. Aš jau žinau šitas vietas, tai čia jas greitai apgaudo aktyvias lydekas. Bandysim vienoje ešerinėje vietoje. Kur pagaudavau gan neblogai ešerių. Būdavo ešerių neblogai. Rūkas, didelis rūkas, draugai. Didelis, labai galingas rūkas. Nelabai gerai. Žiauriai negerai. Lydekai tai ypač negerai. O, vieną taškelį atplaukiam. Nu ką, bandysim ešerių pataškyti. Pabandysim pataškyti. Bandysim su tais užmesti. Kol kas plėšrūnai, rūkas negerai. Nu, ešeriai turi biškį įsidienuoti daugiau, draugai. Tai labai geras pinigėlis, man patinka su juo eina išpurtyti. Vakar buvau išvažiavęs ešerių, 4 pagavau nuo kranto. Bet filmuoti nefilmavau, nes mažai žvejybos buvo. Tak. Mėly draugai, dėsim vakarykščius patikrintus gumas. O tokias, dabar čia buvau uždėjęs tokias. Bet dėsim šitą. Ir pabandom fioletą, ne? Pabandom. Ne, gal salotą, vis tiek salotą. Reikia keisti spalvas, bandyti ieškoti ir dėsim vis tiek salotą. Salotą. Tai va. Vakar salotą veikia labai gerai. Vėjukas yra pakilęs, draugai. Čia dabar kol spalvą atrasim. Nesupratau, kas čia buvo. Ar čia zacepas buvo? Ar čia kažkas suspurdėjo, bet man kaip įdomiai, kaip suspurdėjo. Nežinau, to pasižiūrėsim. Kas čia buvo? Baltą žuvį buvau užkabinęs. Draugai, baltą žuvį buvau užkabinęs. Vat visas ir spurdėjimas. Visas spurdėjimas. Baltą žuvį buvau užkabinęs. Baltos žuvies yra. Baltos žuvies, draugai, yra.
Neblogas, čia bus su karšiu. Ai, dabar bus. Balinį žolę pataikiau. Į žolytę pataikiau, draugai. Į žolytę. Tai va, baltai žuvį pataikiau. Žvynas. Baltai žuvį pataikiau. Nesakau, suspirdėjo kažko tai. Brūt. Tai čia karšių bus užkabinęs. Nu va. Ui. Plauksim kitur. Kažką kėbrą turiu. Kažką turiu. Nežinau, ką turiu, bet turiu. Kažką turiu. Lydekaitę. Ant mikromasalo. Ant mikromasalo lydekaitę. Lydekaitę chebra turiu. Jeigu nenukas, aišku. Lydekaitę chebra turiu. O tokia. Šovė ant gumos. Oi. O ant tokios gumos šovė. Pantas. Taip pamatuosim. Kiek yra centimetrų. Kiek yra centimetrų. Taip. 54 lydekaitės yra. 54, o pagauta. Nu, pasveikinkit mane. Paleidžiam chebrą. Paleidžiam. Gyvena toliau. Ant mikrodžigo pagavau lydekaitę. Pagavau vieną lydekaitę ant mikrodžigo. Užsėdo. Svarbu, kad nenukando. Kablys ilgas. Kablys ilgas ir nenukando. Va, šitokios pagavau chebrą. Bet nestebuklai. Užsėdo. Užsėdo chebrytė. Nu, smagiai ant tokio. Kotelė labai smagiai traukiasi. Vineris dirba, Maksimas. Labai smagiai patiko. Pirmas kibimas. Pirmas kibimukas, draugai. Auksim atgal. Į duobę bandyti. Ešerių čia nėra. Nu, arba neaktyvus. Ja, neaktyvus ešeriai iš viso. Aktyvumo nerodo. Išsilakstė visas gumas. Bandysim morkutę uždėti. Ryškaliuką.
sakė, turėjo ant mikrodžiugo šiandien lydekų užkibusių. Nu tai va, aš irgi vieną iš užtampiau, kaip sakant, ant mikrodžiugo, matot. Bamt ir yra lydekai. Tai šiandien ant mikrodžiugo kažkaip tai va. Lydekos nori imti. Nu vėl, matot, rūkas. Visur matot rūką. Vėjas gerai, viskas tvarkoja, bet rūko nėra, slėgis žemas. Galvojau, kad kibimas. Sunki žvejyba šiandien, draugai. Sunki labai. Pirmas ešeriukas. Mažiukas. Pirmas ešeriukas. Buvo toks. Paleidžiam. Atgal. Nu va, nekimba žuvė šiandien. Silpnai. Ko paklausiu, to negausiu. Kaip sakant, žmonėms silpnai šiandien. Nėra tai nėra. Nu ką padarysiu. Nėra tai nėra. Nu, netuščiai, vis tiek kažką pagavom. Šala žiedeliai. Ledas dedasi. Kiek suprantam, minusas. Minusiukas. Žiedai visi apšalę. Minusiukas. Žmonių daug, velkiauja daug, ešeriauja daug. Nu, turėt kibimų. Turėt kibimų. A kibimų turėt? Turėt, ne? Nu supratau, nu tai kažkas tai. Vieną lydeką. 54. Nenoriu
ešeriai ant balalaiko, žmogus kelis pagavo. Iš ryto mažiukų labai daug. Bet kad taip, nieko. Nieko rimto, draugai. O taip ir būna. Tikiesi daug, gauni mažai. Šąla žiedai. Nei jokių noriu šiandien nei spalvų. O, kibimo turėjau, chebra. Nepasikirto. Kibimą turėjau. Ešerys padaužė. Nepasikirto. Ant ko čia kiba įdomu? Ant šito. Žiedukus reikia nusausinti. Jeigu ką, atsistosim kitaip. Pradėjo šalti. Turėjom kibimuką ir nekartojam. Tum padaužė ir viskas. Oi, net nebežinau ką dėt. Net nebežinau, draugai, ką dėt. Net nebežinau ką dėti. O šitą pabandysim uždėti ant to. Ten reikėtų. Nematau aš vieną dalyką. Reikia tą šeimti. Gal čia bus. O šitą uždėsim. Gal tamsu norės tokį. Nieko, draugai, važiuosim namo. Nešalsim iš čia. Nekimba ta žuvis, nereikia. Ir nereikia. Oi. Tak. Dar galvoju pasikeisti kažką iš didelių gumų. Oi. Šiandien ešeriai nenori, na ir nereikia. Ir nereikia. Pabandysim prie tos vienos spalvinimą dėti.
Nieko, draugai, nekimba. Nereikia. Ir matot, ir man būna juodų dienų, lyg tyčia. Išsimauna man kabliai trišakiai. O, nedidelį trišakį gadėsim. Net spinigas užšala. Так. Ой. Prieitos. Gal čia šitą išsiimt. Trišakį. Nes čia biškį mažas trišakiukas. Mažas. Mažas, labai mažas trišakiukas. Вот так. Šalta. Vėsu, chebra. Ryte vėsu, labai vėsu. Nelabai noriu žuvisimti. Važiuosim namo. Geriau šiltai pabūti. Oi, šala, šala, šala. Natūralkė. Mano draugas ją vadina natūralkė šitą spalvą. Geltona su raudona. Čia, blin, kažkokie žmonės pasiklydę, aš nesuprantu, ką jūs čia darot. Blin, nesuprantu jūs. Jūs blemba juokaujat ar kas čia? Važiuokit tenais tik tai. Nu taigi aš varydavau visą laiką ant jo. Tu čia mano nukopijavai. Nu kaip, chebra.
Žiauriai, ne? 4. Aš 2 kibimai, vieną ištraukiau, pem 4 ir viskas. A čia pagavot? Joda. Nu, buvo užkabinę porą lydekų stambių. Aš plaukiu krantan nueinu. A tai jūs ten buvot, Jotute? Nu ir? A tai jūs čia visą laiką čia ir plaukėt? Čia turgus. Gariūnų. Oi, oi. Gariūnų turgus. Karočią, kai pradėjo važiuoti, jobanį, bro. Galvoju, ne, čia jau karočią ragas, o taip, o taip. Nu ką, draugai, viską matėt, šiandien vėl nekibadienis. Nu, kaip nekibadienis. Kad žuvies nepagavau, tai čia melas, bet pagavau, bet rezultatai. Vakar sakė, ešerys buvo aktyvus, šiandien ešerys neaktyvus, aš skyriau daugiau ešeriui laiko, bet aišku, reikėjo daugiau skirti spinigavimui. Tai va. Nu ką padarysi, yra kaip yra, nesukibo normaliai. Tai vienos dar lydekos kibimo neužfiksavau, nebuvo kamera įjungta tuo tarpu. Tai va. Nu ir porą ešeriukų dar kibimų buvo ir viso, nieko gero. Žmogus su balalaika dar pagavo porą tokių gražių su marmiškiai išvaltę. Tai dar ant duobės pagavo ir vieni ten pagavo 2 ešerius stambesnius. Viskas. Šiandien ešeriai buvo neaktyvus, žiauriai neaktyvus, su dideliom provokacijom, neėmė, nenorėjo gumos iš viso nenorėjo, labai sunkiai. Na, bendri mano 4 kibimai ant ešerių, tai kažkas wow, nieko gero. Tai va, lydekų 2 kibimai. Nu, yra kaip yra. Gerai, kad nesu baranka. Tai va. Gerai, draugužiai, pasimatysim sekančiose filmukuose. Davai, chebra. Gero jums praleidimo.